Blin, kaip seniai pavalgiau. O, gerai. O. Tai mano močiutė turi tokį, kaip ir biznį, ir priiminėja naujus tuos rusus. Ir man tiesiog įdomu, kaip pasikeitė rusų maisto racionas. Tai dabar aš jums ir parodysiu. Tai. Va, dirbi kavukį. Viskas normaliai. Šitie sausainukai su šokoladu, žiauriai skanus. Nu, nežinau, neragavau, bet įsivaizduoju, kad jie skanus. Palangos duona. Šitą tėvukas valgydavo 5 metus. Visą laiką mačiau tik šitą ir valgį. Pieva, grybiai. O. Čia šprotai. Jo, šprotai. O, lašinukai. Lašinukai, tai dar kas rusos būtinai turi turėti pultelį, žieptuvėlį, čižiką ir teliką. Nu, pultelį, tai kad teliką reguliuoto čižiką, kad rūkyt. Nu, po to vyšį vanduo. Nesti šitas gėrimas žalios arbatos skonio. Ir va, dažnai va šitą ima, nežinau, pigiai. Ir visai skanu. Taip, šiaip esu labai nustebęs jų maisto racionų ir nėr degtinės, tai svarbiausia. Nu, tvarka žmogaus, nu, žmogaus tvarka, kojnys užkabintos, nežinau, nu tvarka, tvarka, iš 10 duočiau 5, gerai. Žiūri, nice, šitas. Paveikslas. Ir dabar aš varau rinktis knygų. Ačiū, kad žiūrėjote.